Treneri, ką tik baigėsi intriguojančios rungtynės, kaip ir minėjau Davido Afonso jūsų kolegai, kad žiūrovams tikrai turėjo patikti, ar patiko treneriams, na tai tą patį adresuoju ir jums. Na, treneriams tai tikrai nepatinka toks žaidimas. Ir sakau, aš mūsų komandą galiu apibūdinti šiaip šiais metais, na taip, mes kaip Robin Hoodas arba Tadas Blinda. Iš mūsų geriausių komandų praeitų metų top 4 atimėm, na, iškovom 10 taškų, o su kitom komandom kiek 5. Tai dalinam tos taškus, kur tikrai nesinorėtų dalinti, bet iš kitos pusės šiandien, tai mes turim džiaugtis to vienu tašku, nes aš manau, tos rungtynės, nors ir mes turėjom pakankamai irgi daug kamuolių kontrolės ir momentų, kad įmušti tą įvartį, rezultatų esant vienas vienas, bet mes turime džiaugtis, nes na, varžovas turėjo irgi na, mirtinas progas ir tos rungtynės gal jau galėjo būti pasibaigusios mums dar anksčiau. Kalbant apie rungtynių pradžią, 2,5 minutės sužaistos iškart praleidžiat įvartį. Na, turbūt labai pykot ant auklėtinių. Na, be abejo. Aš sakiau, kad niekas čia neatvažiuoja ir niekas čia nedalins mums tų taškų ir taip pradėti rungtynės, na tikrai taip niekas nenorėjo taip pradėti. Aš manau, kad suklydome grubiai ir na, prasileidom tą įvartį, nors iš kitos pusės mes irgi tą įvartį savo išlyginamai irgi pelnėme ten, na, kėlinio vidurėje ir viskas buvo kontroliuojama ir kontroliavom žaidimą ir sakau, turėjom tų momentų, tikrai gerų momentų, bet varžovas, nors ir turėjom mažiau kamuolių, bet kaip rodo šiuo laikinis futbolas, tu gali turėti to kamuolio daug, bet na, tu gali ir pralošti ir nelaimėti, kaip sakoma, tai jie buvo gana gerai organizuoti, jie laukė tų momentų, jie sulaukdavo tų momentų, išeidavo gerai į kontratakas ir aš manau, sakau, mes turime džiaugtis šiandien, kad na, taip kaip atsitiko, kad išlyginom tą įvartį paskutiniam sekundėm, turim džiaugtis to vienu tašku. Kalbant apie jūsų persvarą, vien pagal kampinius, berods 11-1, na, triuškinama bet kuriuo atveju persvarą, kodėl iš tų standartinių situacijų nepavyko konvertuoti? Tai... Jūs matėte antram kelinį rezultatų esant, žinau, 2-1, man atrodo, Maiklas turėjo fantastinį momentą irgi, na, jie apsiginė, iš tų šių vartų išmušė, tai negali sakyti, kad mes nieko nesukūrėm iš tų standartinių situacijų, bet na, tai parodo, kad esame mes agresyvus ir aišku, norėtųsi iš to išpešti daugiau, norėtųsi daugiau tų momentų, ypač tokiose rungtynėse, kur na, iš žaidimo yra sunkiau įmušti, kai visa komanda ginasi. Apibendrinant pirmąjį ratą, trečioji vieta, 15 taškų per 9 mačius, ar tenkina šis rezultatas ir ko tikitės antrajam rate? Na, aš negalvoju, tai tenkina ar netenkina. Žiūrim ir matom, kad šitas komandas va, ir Dainava, ir Banga nieks neplošinėja dideliais skirtumais. Nu, taip, gal ten Vilniaus Žalgiris laimėjo prieš juos, bet tikrai lengvų rungtynių prieš šitas komandas niekas neturėjo ir niekas nelaimė. Tai, na, aš džiaugiuosi taip, kai mes sužaidėm su mūsų top komandom, o su komandom, kur tu tikiesi, tašku, manau, galėjome geriau.